čia net neturėtų būti kažkokių tai pasiteisinimų. Nors sunkiai dirbam ir ruošiamės jau kovai su Chimkais, bet vis tiek reikia, jei pasirinkai profesionalo kelią ir krepšinio sporto šaką, tai reikia vykdyti savo įsipareigojimus ir visų pirma reikia mylėti šitą sportą. Tai manau iš to išplaukia visas pasiaukojimas, supratimas, koncentracija. Tai iš to mums šiandien pritrūko. Nenorėčiau minėti pavardžių ir neminėsiu. Patys viską matėt, tikiuosi, kad komanda po geros serijos, po gerų rungtynių vėl atėjo ir tie kokie tai lengvas nesusikaupimas, nes kitaip to nepavadinsi. Sakau, tas buvo prieš Šiaulius, prieš mėnesį, tas dabar vėl įvyko. Aš suprantu, kad kažkur giliai sąmonėje yra, kaip nors vis tiek vėliau laimėsim ir tas nepriverčia žaisti maksimaliai, kas galėtų palengvinti mums gyvenimą jau pirmoje pusėje. Tai manau tiek. Po geros pergalės trečiadienį šiandien prieš Dzūkiją dar žaidėt, kurie be poros centrų gal. Tai labai atpalaidavo, per daug atpalaidavo, būtent šitie dalykai komanda? Aš nemanau, kad mes iš tikrųjų dirbam ir vakar turėjom labai sunkią dieną. Mes šitas rungtynės žiūrėjom į daugiau kaip ir kitokio pobūdžio, bet jos gavosi dar kitokio pobūdžio. Bet mes tikrai ruošėmės ir planuojam trečiadienį visus krūvius ir viską planuojam trečiadienį, stengiamės pataupyti, ką galim. Tai nemanau, kad, aišku, gal pritruko greičio kažkur, tai pritruko staigumo, dėl iš to išplaukė, kad pataikymas silpnesnis. Ir manau, tikrai, kiek šiandien prametėm ten laisvų metimų, tai net sunku ir kažką pakomentuot, bet manau, tą visą piką planuojam vėl trečiadienį, kad vėl būtum pasiruošę maksimaliai, ko susikoncentravę. Ir tas yra svarbiausia. Šiandien Deividas Loganas nežaidė, jūsų sprendimų nėra jokių problemų? Ne, jisai sveikas ir mes stengiamės jam duot prie mažiausios galimybės palsėti, stengiamės duoti jam palsėti, vis tiek jau tempia mūsų komandą ir stabiliai žaidžia ir daug žaidžia ir tikrai nėra pirmos jaunystės žaidėjas ir stengiamės kiekvienai progai pasitaikius leisti jam palsėti.